Jūs klausote radijo laidas iš Londono. Baliukai, lamsiukai! 1, 2, 3. Labą dieną. Su jumis kalba Baliukai, lamsiukai! Kaip praėjo jūsų diena? Gerai. Puikiai. Puikiai. Man tai truputėlį juokingai. Man gerai, nes šiandien mes darėm Žalgirio mūšį. Ir kai buvo Žalgirio mūšis, mes visi labai juokingai atrodėm. Betui tai bloga diena, nes jinai serga. Man tai labai tikrai juokinga diena. Rodo, aš nesergu, man tiesiog alergija. Tai yra sergimas. Rojas juokingai šiandien atrodo su brazdai ir ūsais. Dar aš irgi buvau su brazdai ir ūsais, bet man tai visai nepatiko. Taip, ne. Ar pamenat, su kuo kalbėjom praeitą savaitę, nes tikrai reikia prisiminti? Praeitą savaitę mes kalbėjom su mokslininku. Rojau, priminkas jis buvo. Jo vardas buvo Jonas. O ką Jonas veikia gyvenime, nes mes iš tikrųjų sužinojom? Jonas yra mokslininkas ir jis yra išradėjas. Jisai neišradėjas, jisai etnoastronomas, bet jisai nieko neišrado, jisai tik sužinojo dalykus, tai jisai tik mokslininkas. Ką jis atrado? Jis suprato, kokia etnoastronomija yra įdomi žmonėms. O kodėl? Nes jis tyrinėja ne vien žvaigždės, bet ir ką mes galvojam, žiūrim į jas. Ir kaip žmonės galvodavo anksčiau, senai. Jis dar mums pasakė, kas yra krentančios žvaigždės ir kad žvaigždės dega. O dar, kad žvaigždės ne tik dega, o ir kelią mums rodo. Kaip kokie kelio ženklai ant kelio. Aš esu girdėjus, kad žvaigždės anksčiau padėdavo žmonėms kelią rodyti, bet dabar jau mes naudojam kitus variantus. Pavyzdžiui, navigacijas, telefonus, visokius tokius. Bet tikriausiai yra įdomiau sekti žvaigždės ir gal net vieną rasi, kurie žmonės nežinojo apie. Bet iš kur tu žinai, kad to žvaigždės rodo kelią tau? Gali kažkam kitam rodyti kelią? Tai gali ir visiems rodyti. Kiekvienas žmogus gali turėti skirtingą kelią ir jie žino, kuri žvaigždė jiems rodo kelią. Tai tarsi žvaigždžių žemėlapis. Na, tai šita laida su tuo pačiumi žmogumi, Jonu. Ką dar įdomaus jis mums pasakos? Klausom. Įdėmiai. Ką veikia muziejininkai, kaip tokiu tapti? Ai, muziejininkai, taip aš ir muziejininkas, nes šitie dalykai, nors ir muziejaus lentynose nei žvaigždės, nei mėnulis, nei saulė, jie yra danguje. Bet aš kai vedu ekskursijas, tai išvedu žmonės po žvaigždėtų dangų ir sakau, štai mūsų muziejus, viskas, kas yra aplink mus, tai daiktai, eksponatai, jie ir danguje, ir žemėje, ir po kojomis, visur viskas kažką reiškia. O muziejininku norint tapti, tai reikia domėtis praeitimi ir senų žmonių pasakojimais, tais daiktais jų senais, atrodo, paprasti žmonės išmeta jos iš jų, ai, nereikalingas daiktas, o muziejininkas tai tas žmogus, kuris galvoja, aha, išmesim šitą daiktą ir paskui bus kitokie daiktai, nieks nežinos, kaip mūsų protėviai darė, kaip jie kūrė, kokie buvo jų tie daiktai, kaip jie grožį įsivaizdavo ir iš viso to istoriją užmiršim, tai muziejininkas neišmeta senų daiktų, jisai ir stengiasi kaupti, kad ateinančios kartos pamatytų tą senovę žmonių gyvenimą. Ir jeigu visi būtų muziejininkai senovėje, šiandien mažai ką reikėtų tyrinėti, viskas būtų sunešta, mes viską galėtumėm pačiupinėti. Tai ko gero žmogus, kuris tikrai turi domėtis istoriją ir vertinti savo tėviškę, savo aplinką, kurioje gyvena mylėti. Žmonės, jų žinias, nesatytinti, kai ką nors nesupranti, kad tai nesąmonės, tai neįdomu, kad tai yra paslaptinga, neaišku, reikia tai tyrinėti ir išsiaiškinti, kodėl jų žmonės tiek tūkstančių metų gyvendami tokiais dalykais tikėjo, kurie dabar atrodo, kad mums nesąmonės, o paaiškėja, kad ten yra labai labai daug įdomių paslapčių. Taigi nei daiktų, nei pasakų, nei visokių liaudės dirbinių negalima išmesti. Ir jeigu žmogus tikrai tą jaučia, tai jisai tampa muziejininku, nori ar nenori. Ar darbuotojų muziejus, ar šiaip kolekcionuoja, pats renka ką nors savo namuose. Kiek esate parašius knygų? Esu
parašęs vieną rimtą knygą, kuri vadinasi Skaitant dangaus ženklus, va kaip tik apie tai, ką mes kalbėjom, kągi ženklai danguje, kaip žvaigždynai mums sako, ir dar su savo mylima žmona Daiva esu parašęs knygą Žironiuko nuotykiai, specialiai skirtą vaikams, kad sudominti, jog jie irgi galėtų, na, domėtis tokiais panašiais dalykais, kaip aš nuo vaikystės domiuosi. Ta knygutė iš tikrųjų patraukliai parašyta, nedidelė ir, na, susilaukė nemažą pasisekimo. Vaikai, man atrodo, paskaitė ją, bėga naktį ir žiūri į dangų ir bando įminti dangaus paslaptis. Tai dvi knygas iš esmės susiprašė ir labai labai daug straipsnių įvairių. Internete ir visuose laikraščiuose ir žurnaluose. Ten jau be galo labai daug. Ir toliau rašau, kol dar galiu. Ačiū. Kiek laiko užtruko jas parašyti? O knygas, jo, visą gyvenimą. Ta viena knyga, tai visas gyvenimas, taip galima pasakyti, prisėdus iš karto ir parašyti knygą sugalvojęs, negali, turi patirtį turėti, o patirtis atsiranda, nu, darant klaidas, ilgai einant, ieškant, keliaujant ir stebint ir paskui kažkada kaip baisiai, va kaip baisiai panašiai, iš pradžių ten buvo tik tai pumpurėlis, paskui kažkas kleidžiasi, tada ten auga, auga ir tik rudenį vėlai būna vaisiai. Tai vat gyvenime, jeigu nori kažkokį rimtą darbą parašyti, tai tikrai tampa viso gyvenimo darbo. Yra žmonių, kurie daug knygų rašo, po knygą į metus, bet šiuo atveju netokia mano veikla buvo. Reikėjo visas tas žinias, kurias į knygą įdėjau, surankiot po trupinėlį, įsivaizduotim sudaužytą kažkokį paveikslą gražų, stiklo išbarstytą po visą Lietuvą ir vaikščiot ieškot po trupinėlį ir bandyt atspėti, koks tas paveikslas buvo. Tai čia negreitai rašėsi, iš ties turiu pasakyti, tai yra gyvenimo darbas, tai man dabar 54 metai, tai žinot, kokiu 30 metų galima sakyti, ėjau, kad parašyti šitą knygą ir tai dar ne viską parašiau. Dabar jau žinių prisikaupė daugiau, matyt, bus kita knyga, dabar žadu, svajoju tiksliau. Jau svajoju seniai, tai jau gal ir nebe paslaptis būtų apie mėnulį parašyti, apie mėnulio paslaptis, ne vien tik tai astronominė, bet ką žmonės žinojo apie mėnulį ir kaip jisai visą laiką jiems padėdavo. Mėnulis yra antroji saulė, čia vaikai labai gerai tako gera supras, kad mėnulis pas nešviečia, atspindi saulės šviesą ir kai saulės mums labai trūksta, tamsu būna, štai patė, kad danguje toksai gražus kaip veidrodėlis, kuris siunčia saulės zuikutį. Būtent saulės zuikutį, juk tai saulės atspindys. Ir mūsų protėvių mėnulį vadino antroji saulė. Tai aišku, kodėl pas bernelį senovė jodavo pas mergelę, kai šviesdavo pilnatis. Juk nebuvo automobilių su lempom šviesom, jisgi būtų niekur nenuvažiavęs tamsu. Tai mėnulis iš tikrųjų išjudindavo žmonės ir visą gyvąją gamtą. Ir šiandien jis išjudina. Kai šviečia mėnulis, vyksta augalai, fotosintezė vadinama, augalai labiau auga. Kai šviečia mėnulis, iš tikrųjų yra žmogų traukti išeiti į lauką, nes nuo seno žmonės dieną nebaigtus darbus baigdavo pilnatyje, nes kitaip neįmanoma, juk kitaip turkiakį visiškai tamsu, įsivaizduokit, neįžibintų vėlė, neįdeklo. Tai susiformuoja toks poveikis žmogui, kaip saulės. Kai saulė teka keliamės, kai saulė leidžiasi gulamės, kai tamsu mingame, kai šviesų bundame, tai ir pilnatis pažadina. Jis pažadina gamtą, pažadina žmogų, todėl pilnatis labai sureikšminama buvo. Bet paskui buvo sureikšminamos ir kitos mėnulio fazės. Taigi, žinoma, žmogus gauna energijos iš mėnulio. Jeigu pas mergelę pilnatyje važinėsiu, būsiu labai energingas naktį, tai paskui mes nemiegosim naktimis, tai paskui kita mėnulio pusė, kai mėnulio nesimatys, bus visiškai tamsu, nori, nenori, turėsiu ilsėti. Žmogų veikia mėnulio šviesa. Tiesiai pasakau, ne trauka, o šviesa. Kartai žmonės kalba apie kažkokią trauką, bet trauka yra šviesa. Juk saulė irgi patraukia mus iš plauko keltis, o jeigu nesikeli močiutė, sako, keltis, gyvenimą pramiegosiu. Taip ir mėnulis, jį žadina. Jeigu mėnulis šviečia ir ypač per langą mėgant, žmogų įsivaizduodavo, kad mėnulis jį žadina, jis gali pradėti mėgodamas vaikščioti. Tai aš sakau, kad mėnulis žadina. Ir dažnai žmonės, kurie turi kokį nors sveikatos sutrikimų, na, miegant turi raumenys atsijungti, nes jeigu sapnuosi, kad bėgi ir pradėsi mėgodamas bėgiot, tai bus labai blogai, gali nukristi kur nors. Bet jeigu žmonės turi tokių sutrikimų, kai mėgodami, kai jie juos žadinami mintise, jie pradeda judėti, tai gali vaikščioti per sapną. Tai lunatizmas vadinamas, mėnulio liga. Tai yra toks, prieš mėnulį sakydavo, nemiego. Tai gal šitas posėdis, kad ten miega prieš mėnulį, yra perspėjimas, kad prieš mėnulį negalima miegoti. Turi užsidaryti užuolaidas visas, kad šviesa nepapultų ant žmogaus. Tai čia senas ir labai įdomus tikėjimas. Kaip jums kilo mintis parašyti knygą vaikams? Turiu pasakyti aiškiai, labai paprastai, yra
toks vaikų rašytojas labai talentingas ir gabus, ir ne tik rašytojas, ir muzikantas, ir režisierius Vytautas V. Landsbergis. Jis mane paskatino ir žmona parašyti knygą Žiūroniuko nuotykiai, tiesiog jis paprašė, kadangi jūs užsiimate tokiom įdomiom istorijom, jos gali būti labai įdomios vaikam. Jūs parašykit ne tik mokslinius darbus, bet ir vaikams knygutes. Ir tikrai tai yra nuopelnas Vytauto Landsbergio paskatinimas ir išleido jis į tą knygą. Čia be jo nebūtų tos knygos, tai aš labai jam esu dėtingas. Na ir jeigu rasime laiko, gal mes rasime laiko, gal dar ką nors. Galbūt pavyks dar, jeigu gyvenimas leis, parašyti vaikams. Nes jeigu sudominsim vaikus, tai reikalas išliks, o jeigu nesudominsim, jis išnyks. Aš tai labai sakau pasakas trečiai savo dukrai, visą laiką gyrasdavau vaiko, supratau, kad kai dukra moka auklei kaip gyventi, jinai nenori nieko girdėti, užsikemšausi, sako, man neįdomu, tėvai atstok. O vakare sako, pasak man pasaką. Ir aš galvoju, palauk, tai jinai manęs prašo, kad aš jai kažką papasakočiau. Taigi tą patį galiu ką dieną norėjau, tik tai pasakiškais, gražiais, pavyzdžiais. Ir viską, ką pasakydavo, guldavo giliai iš širdį. Pasakos prasidėdavo taip. Gyveno kartą diedas ir boba. Va, o paskui pasirodydavo velnės vidury pasakos. Ir visą gražų gyvenimą sujaukdavo. Ir reikėdavo aiškintis, kas tas velnės ir kaip tada žmonės turi gyventi, kai jis įsimaišo tarp diedo ir bobos, tarp dievelio ir mamytės, tarp broliuko ir sesutės. Tai va, iš tikrųjų, tas pasakas vaikam ir ne tik dėl to, kad išliktų mūsų žinios verta sekti, bet kad jie užaugtų žmonėmis, kurie perims mūsų patirtį. Mes juk gyvenam tūkstančius metų, jiegi neturėtų viską pradėti iš naujo. Gal palinkėjimą mūsų klausytojams? Palinkėjimas. Gyventi taip, kad visą laiką būtų viskas aplink paslaptinga ir įdomu. Tada ilgai nemirsite, nes... Į kažkas vilios, kažkur bėgsite, neužnusite, neužmigsite, anksti kelsitės. Ir visą laiką, kurį turime, išnaudosime tam, kad girdi, ieškoti, pažinti, džiaugtis. Taigi linkiu stebėtis pasauliu ir viską, kas atrodo įprasta, pažvelgti kitomis akimis, pamatyti dar nežinomą, neįprastą pusę ir stengtis perprasti, ištirti, tyrinėti, domėtis. Pagrindinis mano toks visada būna palinkėjimas, kad neprarasti žavesio paslaptingų, iki galo neaiškių, mistinių pasaulių, kuris plyti apie mus ir kviečia mus jį pažinti. Ačiū Jums labai. Iki! Kaip buvo smagu su juo kalbėti, aš dabar dar daugiau informacijos sužinojau apie etnoastronomiją. O gal dar kažko yra, kuris mums nepapasakojo? Tikriausiai, kad taip, nes žvaigždžių dangoje yra daug, bet nemanau, kad jis norėtų visą detalį, visą pasakyti. Turbūt jis pavargtų labai. O gal, Beata, ar tu pagalvoji, ar jis kada buvo kosmose? Nemanau, nes tada jis būtų labai iš tikrųjų, nežinau. O kaip manote jūs, vaikai? Ko reikia, kad nuskristumėte į kosmosą? Reikia daug pinigų ir raketos, nes kaip... Nes tik leidžia... Nesakyk, tegul jie patys mums parašo adresu. smalsiukai@ltlt.lt. Tikrai labai atsiprašau, Lietuvos nepasakiau. Lauksime! Iki susitikimo! Ate! Šiandien laidoje dalyvavo Londono lituanistinės ir asmenybės ugdymo mokyklos mano pirmieji mokslai auklėtiniai. Beata Džiugutytė, Sandra Dobrovskytė, Elvita Minelskaitė, Rojus Česonis.